Sveikos, mielos moteris. Šiandienos in jogos praktiką pakviesiu jūs sulėtinti tempą ir giliai, maloniai prasitempti, nes in joga yra tokia labai gilaus tempimo, meditatyvi ir labai lėta joga. Todėl jinai tobulai tinka vakarui, labai tinka tada, kai esame pavargusios ir norime tiesiog paleisti įtampos iš kūno. Labai tinka tada, kai mums menstruacijos, kai kūnas prašo nesportuoti, bet norime prasitempti, keliauti gilyn į save. Tai iš tiesų labai nuostabi jogos praktika, labai moteriška. Jos metu tiesiog mes įeinam į tą atsipalaidavimą ir susijungiam su savo moteriškojų pradu. Ir in jogos metu mes tempiame giliuosius kūno audinius, jungiamuosius kūno audinius, raiščius, sausgyslės, fasciją. Fascija yra audinys, kuris yra po mūsų odą ir jisai apjungia visus kaulus ir raumenis. Ir su amžiumi fascija traukiasi, sausėja. Ji sudaryta 100% iš kolageno, tai su amžiumi ji būna, kad pradeda traukti, sausėti, tampa neelastinga. Ir in jogos metu, ilgai tempdamos savo kūno audinius, prabūdamos toje vienoje asanoje 2 minutės ir daugiau, mes pradedam gaminti kolageną kūne natūraliai. Ir suvilgome fasciją, ji tampa elastingesnė, taip. Tai ši joga yra tokio gilaus tempimo, pasinerimo į save ir tuo pačiu kvėpavimo. Tai tokie 3 svarbus dalykai, kuriuos noriu pasakyti apie in jogą, kuriuos reikia įsidėmėti. Tai in jogos metu vienoje asanoje mes šiandien prabūsime nuo 2 iki 4 minučių kažkur. Asanos metu mums nereikia laikyti įtempus raumenų, mums kaip tik reikia atsipalaiduoti ir leisti gravitacijai, žemės traukai atlikti visą darbą. Taip, per atsipalaidavimą mes įeidinėjame į asanas. Kiekviena pajausite savo ribą, kiek jums patogu įeiti. Skausmo in jogoje, bet kokio jogoje, neturi būti. Tai jeigu kūnas signalizuoja, kad nebepatogu ir skauda, tai išeinate iš tos asanos, pasitaisote, pakylote aukščiau, ar ne, galbūt per giliai nukeliavote. Ir dar vienas dalykas labai svarbus, tai kvėpavimas. Kvėpuojame visos praktikos metu lėtu, kvėpavimu per nosį, o tada, kai jaučiame, kad norisi įtampa stipri kūne, išeidinėja taip ir norisi kūnui padėti, tada su atodusiais įkvėpimas per nosį ir per burną iškvėpimas, taip ir taip dar efektyviau paleidžiame įtampą. O mums šiandien praktikai prireiks poros kaladėlių. Jas gali atstoti knygos. Jeigu neturite namuose kaladėlių, tai tiesiog pasiimkite knygas. Tačiau aš parodysiu ir variacijas, kur iš vis nereikalingos jokios priemonės, jeigu kažkur esate ne namuose, bet norite atlikti šią praktiką. Ir taip pat pleduko, kažko pasiminkštinimo po keliais tiesiog mums reikės. Na tai ką, kviečiu leistis į šią gilią kelionę. Įkvėpkim per šonus, išsitempkim ir iškvėpkim rankos maldoje ir pajauskime save, sekundėlį tiesiog susitelkime į save, sugrįžkime į savo ašį, pajauskim save. Ir po truputį keliausime į pirmąją in jogos asaną šiandien. Ištiesime kojas į priekį. Ir tiesiog visiškai atpalaiduosime pėdas, atpalaiduosime kojas ir leisime sau apvalią nugarytę
patogiai, nusvirti į priekį tiek, kiek patogu. Įkvepiam ir iškvepiam. Mūsų pėdos gali būti maždaug klubų plotyje ir atpalaiduotas. Dabar kvėpuokime giliai. Ir palinkime tiek, kiek kūnas leidžia, tiek, kiek patogu. Įsiklausydamos į savo kūną. Ir šitoj vietoj irgi galima pasiimti kaladėlę, jeigu norime atpalaiduoti ir kaklą, galvą. Tai galima nuleisti kaktą ant kaladėlės ar knygos. Jeigu per žemai, galime konstruotis ir aukščiau, ar ne? Jeigu norite pailsinti tuo pačiu ir visiškai atpalaiduoti ir galvą, nebelaikyti įtampos. Gerai? Tai dabar tiesiog gilėkim, kvėpuokim ir pasiduokim gravitacijai. Tau tai reikia atpalaiduoti visus kūno raumenis ir jausti, kaip po truputį su kiekvienu iškvėpimu kūnas pasileidžia vis giliau. Leisk sau sulėtėti. Pastebėk, ar viduje ramu, ar kyla nekantrumas, ar sunku sustoti. Nes būna, kad fiziškai sustojame, o mintis toliau lekia. Sunku sustabdyti, sulėtinti protą. Iš inercijos tiesiog labai daug minčių, planų. O aš kviečiu šią akimirką tiesiog visiškai atsipalaiduoti. Ir iškvėpti bet kokį skubėjimą ir nekantrumą. Dar vienas įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Ir po truputį labai lėtai pakilkime. Pakilkime niekur neskubant. Suveskime pėdą į pėdą, į drugelį. Atpalaiduokime švelniai. Paplasnokime keliais, atpalaiduokime klubus. Ir tada įkvepiam. Ir su iškvėpimu lygiai taip pat pasvyram į priekį, tiek kiek patogu. Kojas atpalaiduojam, sėdmenis atpalaiduojam, rankas atpalaiduojam. Pilvą atpalaiduojam
ir nusileidžiam tiek, kiek šią akimirką kūnui yra patogu. Lėtai, ramiai kvėpuodamos, jausdamos aiškiai savo kūną, jausdamos, kuri vieta tempiasi labiausiai. Jeigu norisi, vėlgi pasidedam kaladėlę po kakta. Visam kūnui leidžiam atsipalaiduoti ir svirti į žemę. O jeigu jaučiam, kad nusileidom per giliai, švelniai padėkim savo sugrįžti šiek tiek aukščiau, kūnas visada su mumis kalba. Stebėkime, kuri kūno vieta tempiasi labiausiai ir kvėpuokime į tą vietą. Gerbiant savo kūno ribas, leidžiant jam temptis tiek, kiek jis šiandien gali, neperžengiant ribų. Leidžiant kūnui po truputį minkštėti, atsipalaiduoti, pasiduoti gravitacijai ir tiesiog temptis. Ir palengva, švelniai ir lėtai padėkim savo pakilti ir suveskime kelį į kelį kartu. Dabar galime pasisukti ir atverti kojas plačiai. Ir šį kartą mes nelaikysime pėdų užlenktų į save, aktyvių, taip mes visiškai atpalaiduojame pėdas, atpalaiduojame kojas ir vėlgi švelniai pasvyram į priekį, susirandam savo ribą, kada jau kūnas sako gana ir giliau įkvepiam ir per burną iškvepiam. Pasitelk kvėpavimą kaip įrankį, padedantį tavo kūnui paleisti įtampas ir nukeliauti dar giliau. Pajausk, ar atpalaiduotas tavo kojos, pėdos, ar atpalaiduotas dubens dugnas, pilvas.
Pajausk, ar atpalaiduotos tavo rankos ir pečiai, veido raumenis. Paleisk bet kokią išraišką iš veido. Sulėtink ir išilgink savo įkvėpimą ir iškvėpimą. Ir jausk, kaip su kiekvienu iškvėpimu kūnas pasileidžia vis po truputį giliau, vis po truputį žemiau. Ir susitik su visais iškylančiais jausmais šią akimirką. Dar vienas įkvėpimas. Iškvėpimas su atodūsiu. Ir po truputį, labai švelniai ir lėtai padėsime savo pakilti. Susirinksime kojeles atgal, lėtai, švelniai. Pėdas taip išguldysime įstrižai ir padėsime savo pakilti į malasaną. Ir pradžioje galime tiesiog taip vieną kelią atgal kitą, šiek tiek pramankštinti, kad atlaisvinti erdvės klubuose. Ir tada patogiai įsėdame. Pečiai atpalaiduoti, veido raumenys atpalaiduoti, dubens dugnas atpalaiduotas, sėdmenys atpalaiduoti. Su įkvėpimu dar šiek tiek išsitęsiam. O su iškvėpimu pernešam svorį daugiau ant kulnų. Ir visiškai atsipalaiduojame. O jeigu jums į šią asaną įeiti patogiai nepavyksta ir kulnai lieka pakelti, tada rekomenduoju pasiimti kaladėlę arba knygą, dėti po sėdmenimis, patogiai atsisėsti ir tiesiog susitelkti į tai, kad alkūnėmis atverinėjate klubus į šonus. Ir iki viską atpalaidavus, tiesiog sėdėti, gerai, arba tokiam, arba aukštesniam aukštyje, taip, tiek, kiek jums patogu. Tai dar vienas įkvėpimas. Ir iškvėpimas, paleidžiam įtampas, atpalaiduojame kūną. Atpalaiduojam visus kūno raumenis. Kvėpuojam ir jaučiam save.
lėtas ramus įkvėpimas ir ilgas švelnus iškvėpimas. Ir jaus, kaip lėtai, švelniai kvėpuojant, rimsta tavo širdies ritmas, rimsta tavo protas, mintis galvoje lėtėja. Su įkvėpimu dar šiek tiek patiesinam save. O su iškvėpimu pernešam dar kartą svorį ant kūnų. Palengva leidžiame delnus į priekį, kelius žemyn ir pereisime po truputį ant kelių. Dabar pasiimsime pleduką ir pasitiesime po keliais. Gerai, įsipatoginam. Nusileiskime ant keturių. Ir šiek tiek palankstykime nugarytę. Lėtai įkvepiam į karvę, iškvepiam į katę. Ir dar kartelį įkvepiam ir iškvepiam. Ir dabar pastatome pėdas ant kojų pirštų. Ir nusileidžiame ant stačių pėdų, pratempsime ir pėdas, taip, o rankos už nugaros. Arba viena variacija - laikyti savo alkūnes, atpalaidavus pečius, o jeigu pasiekiam rankos maldoje už nugaros. Gerai. Ir kvėpuojam. Visiškai paleidžiam visą svorį ant kulnų. Tada, kai jau pradės jaustis pėdas labai intensyviai ir sunku bus išbūti, tai paprasčiausiai tada nusileiskite taip patogiai ant kūnų. Ir ypač tempimas intensyviai gali jaustis toms, kurios dažnai nešiojate aukštakulnius. Čia nebūsime 3 minučių, gal labiau minutę, pakvėpuokim, pratempkim, nes žinau, kad gali būti labai intensyvu. Tuo pačiu tempiasi ir mūsų pečiai žemyn. Atpalaiduokim juos visiškai ir visų svorių pasiduokim gravitacijai.
Ir po truputį atpalaiduokime rankas. Pasukame pečius atgal. Atpalaiduokime ir pėdas. Galim taip švelniai patapšnoti į žemę, kojų pirštus, kad atsipalaiduotų. Ir dabar pasimsime tai, ką turite, ar kaladėlės, ar knygas. Atsiremsime į žemę ir atvesime dešinę koją į priekį. Klubo tempimas, taip. Kelis kairys išguldytas pilnai ant kilimėlio. Pėda arba visiškai nuleista gulsčia. Jeigu jaučiate diskomfortą kelyje, tada pėdą pastatome, nes aktyvi mūsų pėda, tai saugus kelio sąnarys. Ir viena variacija yra remtis į kaladėles, įkvėpti ir iškvėpti, visiškai atpalaiduoti klubą, paleisti jį žemyn. Ir čia status kampas, o klubas paleistas žemyn. Jeigu mes laikysime, bus tik tai toks atstumas, nėra kur klubui temptis. Taip, tai įsitikinkite, kad pakankamai paėjote pėdą į priekį ir kad mūsų kelis taip neišeina į priekį. Gerai. Ir iškart parodau kitą variaciją. Jeigu nenaudojam kaladėlių, tai abu delnus padedam į vidinę pėdos dalį. Tiesiog įkvepiam ir iškvepiam. Atpalaiduojam klubą žemyn. Ir čia gali reikėti su giliais atodūsiais iškvepuoti, nes tempimas gali jaustis gan intensyvus. Ir jaus, kaip su kiekvienu iškvėpimu klubas po truputį pasileidžia vis giliau. Ir labai palengva pakilkim. Ir dešinę koją sulenksime. Taip atvesime priešai save ir išguldysime. Į balandį keliausime, gerai? Į balandžio pozą. Tai dabar pasitaisykime, kad nesukristumėm taip ant dešinio sėdmens. Patiesinkim save, atsigręžkim į priekį, krūtinę, įkvėpkim. Ir su iškvėpimu pasileiskim žemyn arba ant alkūnių. Tada galima dėti atramą galvai, taip, atpalaiduoti kaklą. O jeigu išeina, tai leidžiamės ant delnų. Ramus įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Kvėpuojam.
ir susitinkame su savimi. Pastebėk, koks jausmas tavyje iškyla. Galbūt jauti nekantrumą ir tau sunku taip sulėtėti. Ir viskas su tuo tvarkoj, tiesiog lėtai kvėpuok ir priimk bet kokį iškylantį jausmą. O galbūt net graudu, kai leidi savo sulėtėti, kai patiri šią būseną susijungimo su savim ir tai toks pasiilgtas jausmas. O galbūt mėgaujasi ir su malonumu neri į šią praktiką, besidžiaugdama savimi. Kad ir koks jausmas iškiltų, priimk ir kvėpuok. Lėtas ramus įkvėpimas ir ilgas švelnus iškvėpimas, visiškai atpalaiduojant visus kūno raumenis, niekur nebelaikant, nebepadedant. Ir labai palengva padėk savo pakilti ant delnų, lėtai ir švelniai. Ir pargrąžinti kojelę atgal ant 4. Įkvėpkim keliai plačiai, iškvėpkim, šiek tiek pratempkim sėdmenuką. Ramus įkvėpimas ir iškvėpimas. Labai gerai, kylame ant 4 ir dabar vėlgi, jeigu turime, tai pasiemame kaladėlės, atsiremiam ir atvedam kairę kojelę į priekį. Įsitikinam, kad yra erdvės mūsų klubui nusileisti žemyn, kad kampas nėra toksai, ar ne, status, kad yra vietos klubui pasileisti. Įkvėpkim ir paleiskime klubą žemyn, atpalaiduokim pečius. O jeigu tempiamės be kaladėlių,
Tai abu delnus nuleidžiame į vidinę pėdos dalį ir klubą paleidžiame žemyn ir kvėpuojam. Iškvėpuojam visus nemalonius pojūčius iš kūno, paleidžiam su iškvėpimu. Padedam kūnui prasitempti kvėpavimu. Padedam kūnui įgilėti, paleisti įtampas. Ir jaus, kaip kūnas atpalaiduotas, dubuo vis žemėja, kūnas vis minkštėja ir gravitacija vis labiau veikia ir traukia tavo klubus žemyn. Lėtas, ramus įkvėpimas. Ir lėtas, švelnus iškvėpimas. Paskutinis įkvėpimas ir iškvėpimas. Ir dabar palengva kairę kojelę lenksime, priešai save išguldysime ir leisimės į balandžio asaną, kaip ir prieš tai. Arba ant alkūnių, arba ant delnų. Tik primenu, nesukristi va taip ant kairio sėdmens, pasitiesinti, išlyginti ir tada po truputį nusileisti. Gilus įkvėpimas. Ir iškvėpimas atpalaiduojant visiškai visus kūno raumenis. Visiškai paleidžiant, minkštėjant ir leidžiant žemės traukai atlikti visą darbą už tave. Per atsipalaidavimą įeidinėjame kiekvieną asaną. Ir stebėk, kaip tau sekasi būti lėtai. Mes taip esame įpratusios lėkti per gyvenimą dideliu tempu. Esame įpratusios būti produktyvios kiekvieną akimirką. Jeigu tik tai turi minutėlę, tai kaip ją naudingai išnaudoti. O čia yin jogoje tai reikia atsipalaiduoti. Nieko nereikia daryti, taip, tai reikia atsipalaiduoti.
Kvėpuok giliai į tą kūno vietą, kuri jaučiasi intensyviausiai. Ir padėk prasitempti. Iškvėpuok visus nemalonius pojūčius. Ir labai palengva. Po truputį pakelsime ant delnų. Ir švelniai grąžinsime kojelę atgal. Ir paskutinė mūsų asana šiandien, tai kūdikio asana, keliai plačiai. Krūtinę paleidžiame žemyn, kaktą išguldome. Ir vėlgi visiškai atsipalaiduojame. Įkvepiam. Ir leidžiam krūtiniai nusmukti žemyn, rankoms ir pečiams visiškai atsipalaiduoti. Pilvas atpalaiduotas, sėdmenys, dubens dugnas atpalaiduoti. Paskutinis atodūsis. Ir po truputį. Lėtai ir minkštai padedam savo pakilti. Na ką, mielosios, tikiuosi, kad pavyko sulėtėti, atsipalaiduoti ir pajusti kitokią buvimo kokybę. Ir linkiu į šitą būseną sugrįžti kuo dažniau, nes kartais iš tiesų mums reikia ne dar daugiau daryti kažko gyvenime, o kaip tik atsitraukti, nebedaryti, sustoti, leisti savo sustoti ir atsipalaiduoti. Ir tada pastebėti, kaip dalykai gražiai pradeda dėliotis pačia geriausia linkme. Tai linkiu sugrįžti į šitą praktiką kuo dažniau. Ačiū, kad praktikuojate kartu ir iki kitų kartų.